O dabar pagrindinis patiekalas – lašiša. Irgi gan lengvas ir įdomus tuom, kad na, mes pratę prie keptos arba vat, garuose gamintos lašišos, o aš dabar pasiūlysiu jums truputėlį kitokį variantą, kuris tikrai nustebins. Mums reikės šiam patiekalui svogūnų, lašišos, citrinos, krapų, šiek tiek kajeno, pipiro, šiek tiek maltų, baltų pipirų, smidrų, grietinėlės, balto vyno ir druskos su alyvuogės aliejumi. Pirmas žingsnis – užsikaitinsim vandens. Vandens mums reikės tam, kad mes pasigamintume šparagus. Dažnai kepdavo juos, šį kartą noriu padaryti juos garuose. Jie bus na, sveikesni visų pirma, visų antra labai tiks prie šito lašišos gaminimo būdo. Toliau lašiša. Turim nuostabų lašišos filiuką. Čia yra maždaug apie 150 gramų. Ką mes su juo darysim, tai apšlakstysim šiek tiek su alyvuogių aliejum. Gražiai ištrinsim. Turiu skardelę pasiruošęs. Lašišą dedam į skardelę. Orkaitė įkaitinta iki 60 laipsnių, tame ir slypi paslaptis. Gaminsim žemoje temperatūroje. Tada, kai įtrinėm aliejų, galima truputėlį padruskinti. Šitiek šviežiai maltų juodų pipirų. Ir dar vieną paslaptėlę, kaip pašalinti, pavyzdžiui, tą nemalonų žuvies kvapą, kai jinai kepa, dar kažką, tai naudokit citriną. Citrinos rūgšties, sulčių tiksliau. Ir taip pat citrinos žievelės. Lašišą naudokite tik tai šviežią, pačią šviežiausią, kokį galite gauti. Taip, nu tiesiog, pamatysit skirtumą. Dėsiu dabar tiesiai į orkaitę, maždaug 10-15 minučių. Kol keps lašiša, pasiruošim smidrus ir padažą. Pradėsiu nuo padažo. Mums reikės svogūno, kurį mes susikaposim kubeliais, susipjaustysim. Pakankamai smulkiai. Taip pat šis patiekalas man patinka, kai aš jį gaminu, pavyzdžiui, su olandišku padažu. Tai galėsit pasibandyti kada. Įsikaitinam keptuvę, truputėlį šlakelis alyvuogių aliejaus ir dedam svogūnus. Jie turi būti permatomi pasidaryti, bet jie neturi gauti spalvos, nes kitaip pats padažas visas gali paruduoti, nes grietinėlę naudosim, tai stenkitės gan žemesniai temperatūroje vis pramaišant kepti. Kadangi produktai gan saldus, ypač svogūnas, kai įsikepa, įsigauna saldumą, galima iš karto dėti šitiek druskos. Svogūnai kepa, užsimsim smidrais. Nuostabus švieži smidrai, dabar pavasaris, sezonas jų, jie po truputį ateina į mūsų patiekalus, tad aš juos gan dažnai juos ir mėgstu naudoti. Su smidrais mes labai paprastai, vėlgi, lenksim kol nulūš, štai šita vieta yra švelniausia. Tai mėgščiausiai, sakykime, o čia yra sumedėjus. Jos mums nereikia, jinai na, praktiškai nelabai valgoma. Kad būtų gražiau, galima dar juos visus ir sulyginti, kad vieno maždaug dydžio būtų. Tai mums reikės štai tokio sitelio. Stabulai tinka šitam puodui, tiesiog dedam ant puodo ir labai svarbu, kad neliestų vanduo verdantis dugną. Nes kitaip gausite ne garuose gamintus smidrus, o tiesiog virtus. O smidrus tai tiesiog paprastai. Nusijėmam dabar visas šitus spigliukus, taip sakykime. Vieną po kito atsargiai. Spigliukus nuėmam tam, kad na, kai viskas išsigarins, jie taps tokie guminiai, nekramtomi ir mums to tikrai nereikia. Tai jos paprasčiausiai yra nulupti. Vieną po kito atsargiai. Stengitės nepažeisti pačios smidrų odos. Prancūzijoje laikoma garbė pačiam šefui virtuvės ateiti ir išsivalyti pirmuosius smidrus. Štai. Dabar reikia palaukti, kol svogūnai sukeps. Ir tęsim su padažu. Svogūnai po truputį iš lėto minkštėja. Nesikaramelizuoja, kaip mes pratę dažniausiai daryti.
Kai mes įpilsim balto vyno, bus tiesiog pasaka, nepakartojama. Rekomenduoju naudoti sausą vyną. Ir taip pat prie šito patiekalo tiek ten stalo irgi sausą vyną. Pageidautina tą patį, kurį dabar pilate į svogūnus. Ir dabar truputėlį dar patroškinsime visus svogūnus su vynu, kad išgaruotų visas alkoholis, maždaug per pusę. Kol garuoja vynas ir lašiša gaminasi, susikaposim krapus. Nupjovus kotelius, susikaposim. Bus toks pagardas padažui. Svogūnai beveik ištraškino, vynas išgaravo, galima pilti grietinėlę. Dažni žiupsnelis kajeno pipirų. Suteiks tokio lengvo aštrumo. Ir pagyvins visą patiekalą. Ir truputėlį baltų, maltų pipirų. Kodėl naudoju baltus? Nes baltas padažas visų pirma. Ir visų antra, man jis tiesiog turi tokį specifinį kvapą, tiek skonį, kur šiam patiekalui, aš manau, jis labai labai tiktų. O dabar laikas smidrams. Lašiša pakeliu beveik. Jie garinsis maždaug apie 5-7 minutės, arba kol tiesiog suminkštės. Mūsų padažas yra beveik paruoštas, jau nusigarino, sutrištėjo. Smidrai taip pat. Aš manau, kad bus minkšti, tuoj pasiragausim. Vienas iš būdų, kaip patikrinti. Tai tiesiog paimam smidrą ir atsipjaunam gabaliuką ir paragaujam. Super. Dabar mums reikės šiek tiek krapų, kurios pasikapuojam prieš tai. Dedam tiesiai į padažą. Taipogi šiek tiek citrinos žyvelį. Priduos tokio citrusinio aromato, daugiau gaivos. Dar atkreipi dėmesį, jeigu nepastebėjot, nepilu citrinos sulčių. Kodėl? Nes visų pirma gali sutraukti grietinėlę, o visų antra, mums ir taip rūgšties pakanka nuo balto vyno. Viską gražiai persimaišom. Ir patraukiam nuo ugnies. Smidrai paruošti. Dedam lėkštutę atskirai. Truputėlį alyvų galėjus. Pilam alyvų galėjų tam, kad jie truputėlį dar labiau atgytų, kad jie dar labiau blizgėtų. Kadangi mes juos druskinsim, nes dabar nebuvo nei druskos, nei pipirų, druska prilipsta. Truputėlį druskos. Šiek tiek pipirų. Kaip patikrinti, ar lašiša jau paruošta? Tai vienas iš būdų paimti peiliuką ir tiesiog besti ją. Ir jeigu nejaučiate jokio pasipriešinimo, kaip pavyzdžiui būna su žalia lašiša, tai reiškia, jinai jau yra paruošta. O dar kitas būdas bus, tai tiesiog paimti ją ir truputėlį va taip paspausti. Neturėtų birėti, nežinau ar matos. Jinai truputėlį byra, štai taip, tai reiškia paruošta. Ir galima serviruoti. Pradžioj smidrai. Nustabus žali, tiesiog nepakartojami. Tai lašiša. Ir mūsų nuostabus padažas. Papuošimui galim naudoti krapus, kurios atsidėjom prieš tai. Ir truputėlį alyvų galėjus. Nuostabus, lengvas ir labai greit pasigaminamas patiekalas. Nustebins kiekvieną jūsų svečią, jam sakyti negyvos ne restoranų lygių. Skanus, mėly draugai. Kada, jei ne iš savaitgalį, mes visi kartu susėsime prie stalo, palepinsim savo artimuosius, tiek dėmesio, tiek gražiais patiekalais. Ir visi kartu galbūt būsim laimingi. Čia Paulas Giunteris, laida Skonio reikalas, Lietuvos ryto televizija. Ačiū, kad buvote.